Sveiki. Vienaragis yra privati startuolio įmonė, kurios vertė viršė 1 milijardą JAV dolerių. Šį terminą 2013 metais pasiūlė rizikos kapitalistas Alien Lee, pasirinkdamas mitinį gyvūną. Tikimybė, kuri sutikti statistiškai yra beveik tokia pat reta, kaip sukurti tokį sėkmingą startuolį. Tokių įmonių pasaulyje turime kiek daugiau nei 400. Lietuvoje turime vienaragį – Vinted. Tai lietuvių įkurta platforma skirta pirkti, parduoti, mainyti ar atiduoti nebedimus drabužius bei daiktus. Žmonės, kurie patikėjo startuolio idėją, pasiryžo rizikuoti bei duoti idėjos įgyvendinimui pinigų, vadinami investuotojais. Norim pateisinti investuotojų lūkesčius, startuoliai turi augti labai labai sparčiai. Tam jie turi kuo greičiau pritraukti kuo daugiau naujų klientų, įgyti pranašumą, net ir vykdami nuostolingai ir veikti konkurentus. Kągi reikia daryti, kad užauginti vienaragį? Jei norite suteikti savo idėją vienaragio sparnus, svajokite drąsiai, treniruokitės, mokykitės parduoti savo idėją, ieškokite bendraminčių, kurie gali padėti gyveninti jūsų sumanimus ir kas dar svarbiau pasidalinti savo patirtimi. Būkite atviri tiek pagyrimui, tiek kritikai. Lietuvoje yra labai daug talentingų, inovatyvių žmonių ir perspektyvių verslo įmonių. Verta jas stebėti, domėtis jų veiklą, o tai daryti geriausiai įvairiuose teminiuose renginiuose. Labai rekomenduoju dalyvauti įvairiausiuose hakatonuose, inovacijų sprintuose, kurios organizuoja Lietuvos startuolių bei inovacijų bendruomenė. Taip pat vis daugiau galimybių atveria tarptautinės nuotolinių būdų organizuojamas programas jaunimui. Vienaragis yra itin spartaus sėkmingo startuolio simbolius. Būtent todėl mes pasirinkome jį pavaizduoti ant išskirtinės plytelės šalia Rocket inovacijų centro, kuris gali tapti daugybės šaunių startuolių ir verslų starto vieta.